Kudirkos naumiestis ir buvęs Vokietijos Prūsijos miestas Širvinta buvo istoriniai miestai dvyniai, atskirti tik Širvintos upės. Šiandien Širvinta yra sunaikintas ir neatstatytas miestas Kaliningrado srityje. Tačiau lankytojai gali tyrinėti šį unikalų paveldą, keliaudami palei valstybės sieną Kudirkos naumiestyje. Šimtmečius šie du miestai dalyjosi kasdieniu gyvenimu, prekyba ir kultūra. Širvinta buvo vakariniame, o Kudirkos naumiestis rytiniame upės krante. Spaudos draudimo laikotarpiu Kudirkos naumiestis tapo svarbiu lietuviškos spaudos centru, o šalia esantis miestas Dvynys vaidino svarbų vaidmenį vietos istorijoje. Deja, Antro pasaulinio karo metu Širvinta buvo visiškai sugriauta ir dabar nebeegzistuoja. Kudirkos naumiestyje priėjus prie jau daug metų nenaudojimo tilto, kadaise jungusio du miestus, galima liūdnai pažvelgti į žemę, kurią vadiname Mažąja Lietuva. Prūsų nadruvių, skalvių genčių gyventas kraštas viduramžiams patekęs į vokiečių ordino kryžiuočių rankas, nukariautas ir pradėtas kolonizuoti. Dar labai ilgai išliko lietuviškas. Iki pat 18 amžiaus, kai siautęs maras itin praretino šio krašto gyventojų gretas, ne tik šiapus, bet ir anapus Širvintos ir Šešupės dažniausiai skambėjo lietuvių kalba. Dar 1422 metais Melno taika nustatyta siena skyrė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę nuo Prūsijos ir katalikus lietuvius nuo liuteronų mažlietuvių. Ši siena skyrė į Rusijos imperijos užimtą Lietuvą nuo Prūsijos, tapusios Vokietija, ir tarpukario Lietuvos Respubliką nuo Vokietijos, ir dabartinę Lietuvą nuo rusų karo trofėjumi tapusios Mažosios Lietuvos, dabar vadinamos Kaliningrado sritimi. Kadaise Širvinta buvo vienas iš daugelio nedidelių, gražių ir tvarkingų Mažosios Lietuvos miestų. 1546–49 metais Širvintoje buvo pastatyta pirmoji bažnyčia. 16 amžiuje Širvintos bažnyčią kurį laiką administravo Ragainės klebonas Martynas Mažvydas. Kitas Širvintos ganytojas Tonis Getkantas sukūrė giesmių Mažvydo giesmynui. Ilgus amžius buvusios lietuviškos Širvintos apylinkės ilgainiui suvokietėjo. Ypač daug vokiečių čia atsikėlė po 1710–11 metų maro, kai išmirė daugelis senųjų gyventojų. 1725-aisiais Širvinta Prūsijos karaliaus Vilhelmo I dekretu gavo miesto teises. Vėliau dėkingi širvintiškiai vadovai mieste pastatė paminklą. Pragaištingas buvo Širvintai pirmasis pasaulinis karas. 1914–15 metais čia vyko intensyvūs kovos veiksmai. Miestas buvo labai smarkiai apgriautas artilerijos ugnies. 14 metais rugpjūčio 17 dieną rusai įsiveržė į Širvintą, tačiau netrukus vokiečių pajėgos atkovojo miestą. Lapkričio 12 Širvinta vėl buvo užimta rusų, nusiaubta, apiplėšta. Po karo miestas buvo atstatytas. Lėšos Širvintai prikelti iš griuvėsių buvo renkamas visoje Vokietijoje. 1925 Širvintoje buvo iškilmingai atšvęstos miesto atstatymo darbų pabaigtuvės ir 200 metų miesto teisių suteikimo Širvintai sukaktis. 1926 metais Širvintoje gyveno 1124 žmonės. Pagrindinis gyventojų verslas buvo pasienio prekyba ir kontrabanda. Per Širvintą ėjo vienas svarbiausių draudžiamos spaudos lietuvių kalba kelių. Širvintoje stovėjo dviaukščiai, triaukščiai raudonų plytų gyvenamieji namai, didžiulis prekybos centras, driekėsi akmenimis grįstos gatvės. Tai buvo tipiškas Mažosios Lietuvos miestas, palaikęs itin glaudžius ryšius su vos už kelių šimtų metrų kitapus Šešupės ir Širvintos santakos esančių Kudirkos naumiesčių. Baisia tragedija pražudžiusią miestą tapo Antrasis pasaulinis karas. 1944 metais spalį Širvinta buvo vienas iš pirmųjų Vokietijos miestų užimtų sovietų kariuomenės. Iš pradžių miestą itin smarkiai nuniokojo artilerijos ugnis, netrukus į Širvintą įsiveržė ir pėstininkai. Tarybinis kary, štai ji, fašistinio žvėries irštva, skelbė Širvintos prieigose pastatytas agitacinis stendas. Vietos gyventojams teko evakuotis, o tie, kas nespėjo pasitraukti, tapo žiaurumo ir prievartos aukomis. Po karo Širvinta nebuvo atstatyta. Griuvėsius ardė Kudirkos naumiesčio ir kitų anapus upės buvusių Lietuvos gyvenviečių, taip pat labai sugriautų per karą žmonės. Širvintos plytos naudotos pastatams Lietuvoje atstatyti, daug ką išnešiojo kareiviai.
Širvintos ir aplinkinių kaimų vietoje buvo įkurtas karinis poligonas, kurį Rusijos kariuomenė naudoja iki šiol. Dabar Širvinta yra nunykęs Kutūzovo kaimas Krasnoznamensko rajone. 2002 metais čia gyveno 18 gyventojų, o 2010 metais 0. Išlikęs 1882 metais statytas karo apgriautas Širvintos tiltas, jungiantis su Kudirkos naumiesčiu. Po karo išliko tik keletas namų. Širvintos tiltas – automobilių transporto tiltas per Širvintos upę Lietuvos-Rusijos pasienyje, jungiantis buvusi Širvintos, dabar Kutūzovo kaimelį, Kaliningrado srities rytuose su Kudirkos naumiesčiu Šakių rajone. Metalinių tilto eismas nevyksta. Rusijos pusėje stovi apleisti, pakabinti praėjimą draudžiantys ženklai. Čia už tilto plyti tuščia krūmokšniais apaugusi laukymė, karinis poligonas, iš kur girdimi karinės pratybas lydintys garsai. Lietuvos pusėje tiltas stovi senojoje miesto dalyje, Vytautos gatvės tęsinyje, 300 metrų į pietvakarius nuo Širvintos ir Šešupės santakos prieinamas lankytojams. Tiltas tarp tuometinių Vladislavovo, dabartinio Kudirkos naumiesčio ir Širvintos miestų buvo pastatytas 1882 metais, skyrė Rusijos imperiją nuo rytų Prūsijos. Tilto prieigose Kudirkos ir Vytautų gatvės sankirtoje šalia muitinės 20 amžiaus pirmoje pusėje susiformavo aikštelė su Vytauto didžiojo paminklu. Anksčiau jo vietoje vokiečiai buvo surentę paminklą su ereliu, pergalei rytų fronte pažymėti. Abu miestai buvo maždaug vienodo dydžio, turėjo po keletą tūkstančių gyventojų. Tarpukaryje abiejų pusių žmonės artimai bendravo, praeiti tiltą buvo nesunku, galėjo minimalios pasienio procedūros. Lietuviai vykdo į Prūsiją dažniausiai nusipirkti pigesnių pramonės gaminių, vokiečiai Lietuvoje mažiau kainavusių maisto produktų. Vyko aktyvi pasienio prekyba. Tolesnę naumiesčio raidą sustabdė per Eitkūnus nutiestas plentas ir geležinkelis į Karaliaučiaus į Kauną. Dabartinis tiltas per Širvintą jau yra trečias šioje vietoje, pakeitęs per paskutinį karą susprogdintą antrąjį tiltą. Pastarojo konstrukcijų likučiai tebeguli po dabartiniu tiltu.